tokia tradicija pas mūsų šeimoje, kad gerai pakučiavojame, ne, ten visi gerai nueinam miegoti. Ir ryte mama su sese važiuoja į bažnyčią, o aš miegu lovoje ir mane grįžtam tik tai su šakele pašventina. Sušnekam maldas, paskui plotkelį pasidalinam, ten traukti kažkaip reikia, ten kas atsit... Kas didesnį gabalą ištraukia, ten ilgiau gyvena ir taip toliau. Pradedu jaus dvasę, kada pradeda prekybos centruose, būna prekybos centrai pasipuošę ir būna kalėdinės tos dainos. Tai va man tada kažkart karto taip, o kalėdos jau artėja. Visa diena nuo pat ryto iki vakaro šventinė nuotaika, tai visas labai linksmas toks laikotarpis tų švenčių. Būna susėdami visi kučių stalas, būna pas močiutę. Visa šeima, ten tradicijos visokios, šiaudai, ten kučiukai, bėgam į lauką, ten patsimenu tėtų šaukdavo, iš kurio pusės šunys loja, ten visokių nesąmonių darydavom. O po to grįžtam namo ir jau per naktį senis šalis atėjo. Kadangi dar šeimoje yra mažų vaikų, brolio dukrų, tai stengiamės tokį išlaikyti tradiciją, kad naktį kiekvienas, kas nuperka dovanėlės, per naktį nunešti jas padėti paglute. Taip gražiai visi vieni prieš kitus apsimetinėjom, kad ryte atsikėlė rastų dovanėlės. Ir tiem vaikam yra tokia, kaip sakyti, ir visi apsimeta, kad nieks nežino, kaip čia atsirado dovanos. Tai labai stengiamės tą išlaikyti vaikam kuo ilgiau. Mama visą laiką liepia ten kokį eilėraštį padeklamuoti ar dar kažką, kad dovaną gauti. Nes... tai nejaukiai, aišku, jaučiamės, bet nu, tokia alė tradicija nuo mažens liko. Eglutė skarota, eglutė žalia. Meškutė gauruotąją lanko šile. Paskui neatsimu toliau kaip. Stengiamės kūčias, aišku, tas 12 patiekalų, kad būtų. Tai kaip visą laiką ten jų būna 12, bandom suskaičiuoti mandarinais visais. Mama visą laiką, kaip sakyt, rūpinasi tuo stalu ir stengiasi tos visus 12 patiekalų padaryti, bet tai tradicinis tai yra kas. Kūčiukai, kisėlius. Pas mamą visi kaip nuvažiuojam, mama priverda visada virtinių su baravykais, tai retai valgau, bet va, laukiu, kada būna šitie virtiniai. Pyragėlis su grybais yra, kisėlius, ne laimonas, bet vis tiek. Koldūnai su grybais. Tokie yra močiutės mano, kuris visi močiutė padaro ir atneša. Mes ten labai su baravyku netgi būna įdaru. Ir man kažkoks asocijuoja su kūčiom tas patiekalas visada, tai toks kaip ir tradicinis. Močiutės pyragėliai su grybais. Ten jie taip sudėti būna ir juos gali paimti, kai dar nieks nemato, nes kol dar visi nesusėdo, dažnai mėgsto šių paragauti, nors dar ale negali. Bet kūčiukai tie labiausiai tokie šviežiai iškepti su kisėlium. Prie kūčių kūčiukus, aišku, pats mėgstamiausias. Kūčiukai ir kisėlius. Ko gero kaip ir daugumai, kūčiukai pats skaniausias. Kalakutas keptas. Kalėdų tradicija yra. Vienareikšmiškai silkė patalos. Daugiausiai šito patiekalo ir suvalgau per šventą. Aš tai visą laiką valgau įvairiausios silkės. su, nežinau, man tai paprasčiausiai mėgstu su svogūnais ir bulio. Virtinukai su grybų įdaru. Ten tokia specialus daryta močiutė, taip kad man labai patikdo. Bas mūsų krauninį tešreliai, kopustai, visokie tokie. Silkė, bulvės, nu, klasika. Prie kūčių stalo dažniausiai valgau žuvį. Šiaip viską išragauju. Aš laukiu kūčių, nes susirinka visa šeima, daug maisto, daug skanaus maisto. Bet vis laiką pradedu nuo silkės ir grybų. Nežinau kodėl, bet vis laiką mačiutė, ar tėtas, ar mama, dar kažkas būna prie rinkė grybų. Silkės pridarė, tai man tie skaniausiai patiekalai. Jeigu mums sutampa tvarkaryšiai ir mes galim visi kartu būti su tėvais, tai yra pas maloniausias dalykas. Tai turbūt tai labai retai būna, bet kada būna, tai tikrai labai įsimintinas įvykis ir šventė. Wszystkim fanom koszykówki chciałem życzyć szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie rodziny, a także wielu szczęśliwych dni w nowym roku. Jaudinkitės tik dėl savo krepšinio komandos. Gyvenimo dramas palikite mums. IF draudimas.